Mazdos 5, 26 metų, 2 litrai benzinas, dujos, mechaninė, joda, 7 vietė atrodo, o gal 5 vietė bus matyt. Tai kadangi apžiūrinėjom rinkos kainą, tai ir kompiuterį gal pasijungsiu ir žiūrėsiu, ar tikrai tvarkinga, nes technikinė nesenai praeitų. Tai susitinkam prie Mazdos. Mazda turi kažkodėl 2 antenas, tai paklausim savininko, kodėl. Tai turi kablį. Pažiūrėkim, ar surūdyja. Šiaip nesurūdyja. Čia smulki rudelė. Niekam jinai tikrai čia žalos neduoda pagal Mazdų lygas, kur rūdyja. Galvojau, kad čia reikės patepliuoti su dažais juodais, nes čia pliemas, galvojau, kad yra nusilupęs. Tai tikriausiai nusilupęs ir užklijavo gal. Tai bet reikėjo gal juodą lipduką dėti, o ne baltą. Čia smulki rudelė. Kaladės naujos, diskai gražus. Tai kadangi technikinė atrodo nesenai praeita, taip, gale diskai, pakenčiame. Šitoj pusėje biškį daugiau parūdyja, bet nėra tikrai surūdyja. Čia tokia čiučiut. Vienu žodžiu, nėra tikrai supuvusi. Taip, atsidaro, ne? Visi langai darinėjasi. Jo. Nu, duokit, pažiūrėsim. Ar žiūrėjot mano seriją su Mazda, ar nežiūrėjot? Su Mazda? Jo. Gale yra dar 2 sėdynės, ne? Yra, bet jos yra visiškai ne... Dėl dujinės įrangos vokietis, matai, ką prisigalvoja. Ai, čia vokietis įdėjęs dujas? Ne, aš perdėjau stagą, todėl kad jis ten buvo įdėjęs absoliučiai nesąmonė. Tai jisai, matai, ką jis čia pridirbęs, jis yra pakėlęs tas dėl balionų. Visą skėdės aukščiau? Jo, tenais. Vau, kaip įdomiai. O technikinis nieko nesako? Ne. Aš jau kiek jau techų praėjau su juo. Ai, tai kiek laiko pravažinėjęs? Kiek, 5 metai. 5 metai. Ir čia viskas vokiečio daryta. Aš čia nieko nekišau nagų. Aš tik ką padariau, aš įsidėjau stagą lenkišką antrą, todėl kad man ta vokiečių dujinė įranga nepatiko, nes jinai buvo su tepimais ten. Vienu žodžiu, ten tipo tai jau mandresnė šiuolaikinė, kur tipo reikia pilti tepaliuką, ten tepimai purkštukų vyksta, o problema buvo tame, kad tokio tepalo aš, pavyzdžiui, Lietuvoje net negalėjau gauti. Ir dar kitas problema, kad jeigu man būtų užsilenkę, pavyzdžiui, purkštukai, važiuok į Vokietiją. Ai, purkštukai čia nėra kitokie. aptarnavimo Lietuvoje. Nieks nedirba su tokia dujinė įranga. Ai, tiesiog visą dujų įrangą reikia keisti. Tai man draugas pasiūlė, sako, aš tau už 309 stagą įdedu, pakeičiam visus filtrus, ten, žinai, ten tos karto bus, kai nauja dujinė įranga. Nu taip, jo. Sakau, tai gerai. Taip, kodėl ta antena? Ai, racija yra. Jo. O tai čia naudojat ar... Kartais, tai... Kučių turacija? Aš posėdėjau, kišęs. Tai bet kai parduosi, tu ją nusimsi? O tai skylė liks kokia čia? Ar magnetas? Ai, magnetas. Supratau. Tik liks dėmė, kaip pas taksi liks. Kažkoks biški gavęs iš kažkur tai. Šiaip Mazda yra tokia biški sunkesnė prekė ir kiek esu turėjęs tik dyzelį? Aš nemėgstu. Jo yra istorija labai įdomi šios mašinos. Aš kai ją nupirkau, mane labai gražiai apgavo. Aš aišku tik po to viską sužinojau. Antifrizas dingsta, bet labai lėtai. Bet aš nesuprantu, ta prasme. Nesijaučia vienu žodžiu, kodėl dingsta. Kažkur leidžia. O dėmės lieka? Radau, va šitą šluotę. Jinai yra, matai, tokia... Matau, šlapoka tokia. Jo, bet tipo, čia, aš kiek matau, čia ne antifrizas yra. Nelabai matau kokią čia šlangą. Ne, kuras nerdėtų. Čia yra benzinos dujos, kvapą turėtų stiprų realiai. Ir vat nežinau, nes
tas atsirado ne per seniausiai, nes anksčiau nebuvo ta šlangutė tokia. Man čia vienas meistras sako, atseit tau čia nukepė, nes prisilietė, atseit, tipo, nežinau. O antifrizas dinginėja kiek laiko? Oi, aš... Senai? Nuo pat pradžių, kai aš ją... Nuo pat pradžių. O tai pala, ką apgavo tave, dėl ko? Ką padarė? Karočią, aš nuo pradžių papasakosiu pusę aiškiau. Žodžiu, aš ją kai nupirkau, nuvažiavau į Klaipėdos turgų, buvau debilas. Ir nupirkau iš tokio pradavėco kaip Pypkė. Gal pažįsti? Žinau Pypkę. Nu tai va. Šiaip tai... Aš pasižiūrėjau. Toks mažas, toks senas, pensininkas, ane? Jo, jis išgyrė tą mašiną. Jisai svetimų mašinas pardavinėja, ne savo. Taip, tai va. Ir vienu žodžiu, aš atvažiavau, aš nesu visiškai išmanantis žmogus, bet nesu ir tas, kuris visiškai nieko neraukia. Aš pasižiūrėjau, dūmo nemeta, viskas švaru, nieks nesmirda, ten vienu žodžiu, tepalais neapsišypus, salonas tvarkingas, viskas iščiūstas, tai išvalyta. Nu ir vienu žodžiu, aš ją nupirkau ir už savaitės, važiuodamas į darbą, apsišykau dūmais. Ir, nu kas, pradėjau trailint motoras, viskas. Ir taip ir nesupratau, kaip jisai sugebėjo tą visą užslėpti tam laikui. Aš nežinau. Bet paskui aš per pažįstamus susiradau, kas jis toks, išsiaiškinau. Ką jis daro, ką jis atlieka. Ir vienu žodžiu... Dar visada tais laikais, man rodos, vagonėlį buvo tokiam sėdėdavo. Taip, pačiam kampe. Aha, pačiam kampe, jo. Ir aš išsiaiškinau, aš mėginau per pažintį, sakau, davai pasikalbėkit su juo, kad draugiškai tiesiog, nes sakau, nu ką, jisai lavoną man kišo realiai. Ir, nu, bet vienu žodžiu, yra kaip yra, jisai numuoja ranką, sako, va, sutartis yra, aš iš vokiečių nupirkau mašiną. Ai, nu, tai žinau, viskas, nu ir vienu žodžiu. Tai ką, aš paskui stačiau pas draugą ir perinkinėjo man motorą. Ai, motoras blogas buvo, ne? Ja, pilnai. Ir paskui atsidaręs Car Vertical, aš pamačiau, kad pasirodo, greičiausiai jisai, aš taip spėjau. Ne, jisai nevairuoja jų. Nu, jisai net neperka jų. Car Verticalas parodė, kad šita Mazda turėjo būti 1.8. O čia yra 2 litrai. Nu, ir vat man įdomu, keistas motoras. Keistas motoras. Čia ne Fordo variklis? Nes man keista, kad 107 kW. Aš tiksliai nežinau, aš tiesiog... Aš dabar sakiau, atvažiuosiu, pasikelsiu, bet kad čia Mazdos dangtis uždėtas, aš nelabai ir ką įžiūrėjau. Nežinau. Kondicionierių šaldo, aš kaip suprantu, ne? Nes jinai yra pakankamai vėsokas. Tai va, vienu žodžiu, man darė praktiškai, nu, nepilną kapitalkę, bet keista buvo viskas. Sankapos, ten grandinės, visi diržiukai, goliukai, ten ta prasme, nes tas motoras jis buvo, nu, ten visiškas lavonas. Bet čia tas buvo prieš 5 metus. Jo, tik nupirkęs, aš pasimoviau ant, nu, kaip sakant, ant to. Tai va, tai aš su to motoru, va, tos 5 metus važiuoju, aš nedariau absoliučiai nieko. Nu, tepalus tikiuosi keitėjai? Ne, nu, tepalus filtrus, aš apie tai nekalbu, aš turiu omeny, kad vat vienintelis, kas buvo nuo pat pradžių ir tas mano meistras, kuris tvarkė viską, jis sako, nesigilink, važiuok toliau. Tai matai biškai taip motoriuks, nu, ne visą nelygiai, jo, aš pastebėjau, aš dar galvoju, kadangi... Tai jisai sakė kažkoks tipo selenoidas, bet sako, tau tipo važiavimui tas netrukdo, nes trauka yra, tipo jis važiuoja, ten sąnaudas, tipo... Su dujom važiuojam. Esat kad nors keitę dujų filtriukus? Jo. Nes kiti žmonės važiuoja. Ne, jis ant benzo taip pat elgis. Aš turėjau kažkada Mitsubishi Galanto 8 metų. Tai čia nežinau, gal prieš kiek 15, nežinau kiek tų metų turėjau. Tai ant dujų važiuodavau. Tai net nežinau, kad tokie dalykai yra. Beros, va, čia kažkas tokio. Bet ten ir filtras dedasi dujų. Jo, bet čia va keičiau dabar kaip tik tą slėgio daviklį. Nu tai gerai, pažiūrėkim, ką rodo mum diagnostika, jeigu skaito šitą daiktą. Ne, aš nepastebiu nei ten traukos skirtumo kažkokio, va, čia paskutinis remontas yra, va, dafiga, va, 660. Man kai kokie draugai nuveža į servizą mašiną, paremontuoja, sako, 700 eurų sumokėjau prieš technikinę, sako. Savi, ta prasme, jie tikrai neapgaudė, nes amortikam buvo pizda, jau ten bildėjo, kaip aš nežinau kas, tai va, tvarkė, keitė. 605. Ai, čia prieš technikinę, ne? Ne, po jų. Čia dabar va. Čia po technikinės, tą tvarkiai? O tai kaip technikinė praėjo? Nu, nežinau.
Praėjo. Čia 25-10. Ai, nu praėjo biškį laiko, negali sakyti, žinai, per pusę metų daug kas gali atsitikti realiai. Čia gal tiesiog būna kartais irgi bijai kartoti kitą kartą technikinę pilnai, nes vienas tiesiog yra toks, kuris surašo vienus variantus, o kitas ten tau dar belio kaip gali privaršyti. Ką, aš nepakroviau tavęs mažutį, ką? Apžiūrėjau Mazdikę, tai kad man ją nupirkti ir perparduoti, tai labai pavojingas reikalas, nes mes laiko kainą rinkos, nori atgauti kiek galima daugiau pinigėlių savo, tai aš tiesiog pabandysiu internetą įdėti. Galimai arba padangos ūžia, bet padangos turi daug protektoriaus, M+S, kinietiškos, arba golis ūžia. Tai aš vis tiek dar pripaišyčiau prie padangų ūžėsio, tai golį, bet nesigilinsim, jeigu kas norės į servizą nuvažiuoti, gal kratosi, pasižiūri, jeigu norės sutarsim, gal suremontuosim, tai bandysim mes ją parduoti. Jinai bus internete už 1500, normali Mazda, benzinas dujos, 10 litrų sakė, lyg tai dujos sąnaudos vidurkis, tai nežinau, kai serija bus, tai tikriausiai jau jos ir nebebus. Sveiki visi, porą mašinėlių jau parsidaviau, tai pardaviau Volkswagen Tauraną už 1000 eurų ir Ford Focusą už 1300 eurų. Pinigėlių iš tikrųjų dar vis neturiu, nes truputį skolose esu, tai po truputį reikia grąžinti. Bet vis tiek važiuoju pasižiūrėti vieną nebrangią mašiną, be technikinės, tai būtų Fiat Stilo. Kaina turėtų būti 200 eurų. Tai tikimybė tokia yra, kad su ją į minusą nenueisiu, bet norėtųsi ir uždirbti kokį 100 ar 200 euriukų. Žmonės jau įsiskirstė, sutarėm kainą dėl jo, jau nupirkta. Tai supratau, kad jinai buvusi mano mašina. Tai yra, buvau aš ją jau pardavęs, tai tam žmogui ir pardaviau. Tai pažiūrėkime, kaip jinai atrodė tada ir parodysiu, kaip atrodo dabar. Čia turi rūdelę, dar rūdžių bus, čia dar nerūdus, bet nusilupę. Čia yra palenkta, bet čia Fiat Stilo 23 metų 12 mėnesio, labai daug iš jos tikėtis nebuvo galima, nėra dangtelio kabliui sukti, bet važiuoja, neveikia viena žvakė, trečia arba antra, nežinau, žiūrint nuo kurios pusės skaičiuoti. Taip, čia yra rūdis jau, bet dar manau turėtų pakelti jie. Realiai už tą, ką aš siūlysiu, tai nemanau, kad čia labai ir blogi dalykai. Čia yra irgi čia prapūsa su bolenėliu. Čia irgi matosi, biški žmogus darėsi, tvarkėsi. Čia vidus tai irgi ne pats fainiausias. 5 bėgiai, o matot, 1, 2, 3, 4, 5 yra atbulinė dar. Taip, City režimas Fiatai turi, kad lengviau vairas mieste suktųsi. Jisai nuvažiavęs beveik 400 tūkstančių. Turi va tokį švilpuką. Pečiukas tikriausiai. Jisai kažkodėl neveikia. Va, atrakinam ir atsidaro priekiniai langai. Tiek vienas, tiek kitas. Užrakinį. Užsidaro. Taip neturėtų būti, tokių mašinų dar nesu matęs realiai. Ir pardaviau šią už 550 eurų. Gerai, neatsimenu, kaip jinai tada atrodė. Bet sparnas tikrai ne tas pats. Bamperis irgi, man rodos, jau pakeistas. Čia ratas pakaltas, pasivažinėja Hebra. Ir kapotas skiriasi. Jau investavo nemažai. Stiklas tikrai nebuvo taip trūkęs. Jeigu buvo iš vis trūkęs.
Ir nežinau, kaip su slenkščiu buvo tada tais laikais reikalai. Jau metai laiko praėjo. Tai matau išpūvęs dabar slenkstės. Jisai jau čia stovi 5 mėnesiai ir technikinės nebandė eiti. Nu, su tokiu slenkščiu nelabai ką eiti. Nu, aš manau, kad jie netgi tepalų nekeitė tai mašinai per nuo nupirkimo. Tai ką čia šnekėt apie techninę apžiūrą. Taip. Galia matau, neužsirakina. Ką, žinau, bardakas čia. Taigi, jauni pacanai važinėjasi, tai ką čia norėt. Mašinas nebuvo užkūręs, nes akumuliatorius įsikrovęs. Tai pabandysiu. Aš atsimenu, kad buvo ta situacija, kai pas ją atrakinus langai atsidarydavo. Tai greičiausiai šitą defektą vyrai susitvarkė. Tai pabandysiu aš atidaryti kapotą. Pabandysim užfiksuoti, koks kilometražas buvo tada ir dabar. Nu, čia chebra patys jau tuningą pasidarė, tai aš dėl to taip ir nepastebėjau realiai, kad mano buvusi mašina. Čia visokių tokių tikrai irgi pas dėduką nebuvo pravesta. Bet kažkaip, kuo ilgiau bendravau su to žmogum, to labiau įtariau, kad jinai buvusi mano mašina. Iš tikrųjų, galvoju, kažkur lyg tai žmogus matyt. Variklės skyrius štai taip atrodo. Nežinau, bandom užvesti, pažiūrėsim ar dirba. Nu, tikiuosi neišleks į orą. Nemažai važinėjęs, ar tas irgi buvo neprikliots. Vėjukas pučia. Valytuvas gale dirba. Girdžiu. Nu, užsiveda viskas, normaliai dirba, tik tai sakė, generas nedirba. Ar bagų klaidą meta. Aha, tai vyrai pasivažinėjo gerai, man rodos. Generas nekrauna, tai čia nieko. Kaip galėjo valytuvo išjungti vyrai. Tai turim generatoriaus klaidą, lempučio klaidą, arbago klaidą. Variklis dirba. O šiaip Fiatų varikliai irgi tikrai, kiek žinau, geri buvo. Čia Fiato 1.9 variklis, jeigu aš nemeluoju. Mažai stabdžių skysčio rašo, kažkokių klaidų kompo aš tikrai nejungsiu, bijau išsigąsti. Karočią, nežinau, vairo stiprintuvo nėra, man rodos. Sunkiai sukasi, bet vairo stiprintuvas gal sunkiai sukasi dėl to, kad per mažai srovės turi elektros. Ką žinau, sunešiojo žmonės per metus mašiną, ne tai, kad nusipirktų ir pabandytų ją atgaivinti. Aš ją buvau nieko neinvestavęs, tai ją buvau mokėjęs 300 eurų, o jiem pardavęs tiksliai neatsimenu, ar 7 ar kokius 600 eurų, jeigu ne už 5. O dabar iš jo nupirkau 150. Tikiuosi, man bent 100 eurų pliusą pavyks padaryti, o ar pavyks ar ne, nežinau, bet į minusą nelabai jau bėra su ją kur krist, bet visko gali būti. Pabandysiu. Dar pabandysiu pavažiuoti. O Jėzau, kaip kėdė toli. Taip, kadangi rankinis užtrauktas. Nu. Oi, sankabos nėra. Nu taip, kilimėlį į priekį buvo sukišti po pedalų sankabos, tai sakau, sankabos nėra.
kiek važiuoja. Ką su ją daryti? Baisu, ką galima su mašina padaryti. Per tokį trumpą laiką realiai, jeigu 5 mėnesiai jinai čia stovi, tai buvo važiuota su ją 6-7 mėnesiai. Tai matot, kas iš jos liko. Ir pardaviau Ford Fiesta. Ford Fiesta pardavėm už 2-3 ir čia stipriai daugiau liko, bet buvo pardavinėjama apie 5 mėnesius, man taip atrodo. Gan ilgai, reikia greičiau pardavinėti, pirkti ir pardavinėti greičiau. Tai truputį skolas apsidalinau ir dabar važiuoju pasižiūrėti Škoda Octavia universalą, mėlyną, su truputį rudelių ir automatas. Realiai pinigų daug neturiu, tai realiai ją nuperku ir reikėtų greitai parduoti. Tai dėsim į Instagramą ir tikiuosi greitai parsiduoti. Nori 1000 eurų, bet manau, kad tiek mokėti negalima, nes jų labai daug internete yra, nelabai žinau kodėl, ar dėl to, kad labai greit pūva, ar kamereplės, tai reikia nupirkti pigiau negu už 1000 eurų ir parduoti greitai. Technikinė turi virš metų, atrodo. Šiaip tai mačiau daug jų, labai yra interneto, vos ne kiekvieną dieną, vos ne po 20 naujų mašinų atsiranda. Tai biškai su baime važiavau, daug neįsiklausinėjau. Kad kėdę biškai įtariau, kad paplyšusi čia nais yra jau iš nuotraukos. Tas salons, jo. A, tai pavargus tą mašiną. Pavargusi, ne? O kaip... Papuo kitoj pusė dar žiauriau. Kitoj baisiau, ne? Kaladės kaip ir normaliai. Padangą Pusivelnė. O kaip pats varikliukas dirba jos? Normaliai dar. Štai va, tai liškėjo. Sparnas stipriai. Čia, va, problema, kodėl supūva, matot? Ai, prie visokių, ne? Purvai, jie laiko vandenį, drėgmę ir Ai, prie jie rūdyja. kondensatas neišėjo nieko. Jo, tai realiai kartais ir pas savo mašiną užmeskit akį. Ai, pažiūrėti, ne? Realiai, jeigu jau pamatėt, kad lenda rūdelė, tai jau kažkas kemša vanduo. Arba realiai, kaip irgi dabar atkreipiau dėmesį, reikėtų žiūrėti, kaip per latakus vanduo laša. Jeigu jau tam vienoj pusėje laša ties tą pusę vanduo, jeigu kitoj pusėje nelaša, tai gal reikėtų pasižiūrėti ar patį lataką, arba jau tokias vietas, kur turėtų išbėgti. Bet nesat slenkščių vyrinė, ne? Ne, nieko. Čia matosi dar likti ta guma originali. O koks čia variklis pas ją? 2.0. 2.0. 1983. Taip, čia. Čia viskas. O kiek laiko technikinė dar? 25 lapkričio mėnesio dienos. O. Tik technikinė pravarė keras pusmestį. Vandenukai bėga. O pati dėžė kaip? Ne, šitą Bezga. Pažiūrėjau. Dirba. Ir pašalinių. Nu, blem, šalyje. Nėra. Aš bijau, kaip pasakyti. Nes ant DSG dėžės eina smagratis. Aha. Dėl to ir sakau. Taip, pasižiūrėkim į variklį. Visi mes vyrai kažkiek esame mechanikai. Taip, jaučiu nesilaiko, ne? Čia šitą laiką savo. Ai, va. Čia ir diržą esat Diržą šviežiai jis pakeis, jo. Ai, eto. Spiroklis ir pakeis. Amortizatoriai? Ne. Spiroklis galins, man atrodo. Ai, buvo sutrukusios spiroklis. Jo. Tai į Ukrainą, ar ne? Aš visiems. Ai, visi. Su tais ukrainiečiais biškį erzina kitą kartą. Nu. Jie tokie yra, jiems ir tos rudelės netinka, nieks netinka. A tai dabar kažką kitą pasiėmėt vietoj šito, ar tiesiog? Dabar jeigu parduočiau kažką, galvočiau jau. Nu, gerą mašiną nupirkti visada sunku yra, žinokit. Ir vis laik brangu. Kai parduodi, gaunasi, kad atrodo, kas čia, atrodo, jos niek nekainuoja. O kai nupirkti reikia, tai, nu, tokia realybė.
Raktas 1, 2. 2. Kaip galvojau, amortizatorius. Taip, vieną galima. Rakčiuką. O tie čia ksenono apiplovimai turėtų būti, ar kaip? Jo, bet išlaukia jie, bet jie veikia dulai. Ai, veikia. O patys dangteliai yra? Ir kažkur pamesteliai jo. Ai. Mhm. Tai. Ok. Pirmas. Metas stiklo priekin pakeitėm, buvau sudužęs. Čia ar kad katalizatorius nėra, turbina švilpia, ar... Nežinau. O čia kas dėl ko nežinote, ne? Tas čeks užsidegi man prieš kokį gerą mėnesį. Diagnostikos nepasiėmiau ir nežinosiu, kas yra. Ai, no. Garažą palikau. Nepaklausiu, Liukas veikia? Veikia tu. Nes kitą kartą geriau nedaryti, jeigu žmogus sako neveikia. Tai draudimas galioja, ne? Į gatvę galima išvažiuoti? Galioja. Tai gal važiuojam, prisivažiuosim. Stugas toks. Ai, biški dažyta buvusi, ne? Dabar pro stogą prašokau, kad laką žiūriu pasivalęs senai. Čia gal atsilupė yra. Atsilupė? Nu, tas tai buvo kažkada dažyta, gal ne prie jūsų. Galbūt. O kiek laiko mes seniai turėjom, mes nusipirkom 2015. 2015, senokai. Taip. Nuo 2006 metų yra. Parklį neveikia, nes girdėjau ilgą signalą. Diržuką pasiseksiu. Prabandžiau Škodą, truputį turbina švilpia arba kad katalizatoriaus nėra. Dėžė atrodo kaip ir neblogai važiuoja DSG. Nežinau, ar užmečiau kadrą, kad slinksnis šiaip reikia jau remontuoti, tai koks 100 eurų būtent ir sparną reikia keisti. Defektų turi šiaip nemažai, pliusas, kad technikinis yra, bet galutinė kaina 950 eurų ir nemanau, kad ypač greitai, kad galėčiau uždirbti. Manau, kad vėl įdėčiau daug darbo ir nelabai ką uždirbčiau, nes jų yra po 1000, ten 200-300, man rodos, pakankamai daug, pasirinkimas yra, daugiau, mažiau parūdysios, aišku, čia tiekas pliusas ir kad automatas tikriausiai pliusas, diržai pakeisti ir tepalam, dėžės tepalų keitimas sekantis realiai kažkur už 20 000, nes buvo keistas, bet čia žodinis pasakymas, kad prieš 40 000 buvo keistas tepalai dėžėje. Tai nusprendžiau nepirkti, lauksiu kito varianto, galit pasiūlyti savo kažkokį variantą ar su rimtesniu variklio defektu, ar kažką tai tokio. Galit, aišku, ir tvarkingą pasiūlyti, galit be technikinės pasiūlyti. Atvažiuosiu, pažiūrėsiu, tiks, nupirksiu, netiks, pašnekėsim, pabendrausim. Nusprendžiau Fiatą ardyti, niekas neperka jo, niekam nereikia, nieks nenori. Tai tikiuosi minusą neįkrisiu, sekančioje serijoje, manau, pradžioje pamatysim, kiek nuo jo liko arba neliko, arba ant tų pačių. Pavyko parduoti Mazda 5, Mazda 5 parduota yra už 1400 eurų. Tai padėjau žmogui supildyti pirkimo pardavimo sutartis, viską vietoje supildėm, SDK kodus, žmonės išvažiavo patenkinti. Kitoje serijoje planuoju porą mašinikių pravaryti į technikinę, tai Renault Megane ir Ford Mondeo. Dar Mondeo pas elektriką nuvažiuoja. Tai pamatysit, kaip pasisekė, per daug nerodysiu remonto, tiesiog nuvežu, prakratau ir pažiūrėsim, ką pasakys. Nepamirškit padėti laiko. Ir iki kitų kartų. Ačiū, kad žiūrėjot.